susisiekti. Solveiga dirba šalia Kryžių kalno. Šiauliuosi. Labą dieną, sakykite, ar su gerbiama Solveiga kalbu? Taip, aš. Solveiga, jums skambinu iš įmonės Statplita, esame nekilnojamo turto plėtros kompanija ir šiuo metu mes ieškome galimybę investuoti į gyvenamą statybą Šiauliuose ir Šiaulių rajone. Ir man dabar jūsų konkrečiai telefoną davė, kad jūs dirbate turizmo informacijos centre šalia Kryžių kalno. Taip. Ir aš dabar vat norėjau pasiteirauti, kokios yra galimybės ant to kalno plėtoti. Šiuo atveju daugiabučių projektą mes turime, aš visas vizualizacijas jums atsiųščiau. Tai būtų mažaukštė statyba, dirbame su architektais pasaulinio garso, dar neįsilietų į kalnuotą tos vietovės reljefą. Ir šiuo atveju tai būtų apie 4 daugiabučius kalba. Aha, jeigu vienas priklausys man, tai būtinai suderinsiu. Nu, matote, aš čia labiau tik galimybės tas norėjau pasidomėti, nes kiek ten reikėtų prakirsti, palaukite ten medelį ant to kalno ir ar kas? Jo, ten daug labai kryžikų. Ai, bet būtų galimybė kažkaip juos ten, kaip sakyt, prastumdyti, nu, kad ten vis tiek kelią darytume, pravažiavimą, parkingą darytume, bet į tą kalną galvojame. Jeigu kalno nenugriausiu, tai prašom. Nu, prilaikys, šalia dar vieną supiltume.